Sveiki, brangieji! Su jumis laida Kirtis. Prie mikrofono Marius Kundrotas. Šiandienos tema – žiniasklaida Lietuvoje. Apie tai kalbėsime su šios ryties žinovu, visuomenės veikėjų, tautininku Gintaru Songaila. Labą dieną. Pirmas klausimas. Kaip teisingiau sakyti – žiniasklaida Lietuvoje ar Lietuvos žiniasklaida? Ar visa žiniasklaida lietuvių kalba yra lietuviška? Deja, jeigu kalbant apie tą didžiąją žiniasklaidą, reikėtų sakyti žiniasklaida Lietuvoje. Žiniasklaida Lietuvoje. Tai pagal savo amplua galiu pasakyti, kad taip kaip Lenkų rinkimų akcija Lietuvoje. Jei žvelgsime į istoriją, pamatysime, jog pirmojo tautos atgimimo sąjūdžio ištakos prasidėjo nuo žiniasklaidos, aušros ir varpo. Sovietmečio rezistencija ir turbūt patį sąjūdį irgi sunkiai įsivaizduotume be žiniasklaidos, be katalikų bažnyčios kronikos, laisvės šauklio ar perspektyvų. Kas nutiko, jog po tokių šlovingų laikų sulaukėme, jog lietuviakalbė žiniasklaida atsidūrė, na, nesakykim, tautos priešų, bet mažų mažiausiai tautai abejingų žmonių rankose? Nu, jeigu kalbant apie sąjūdį, reikėtų prisiminti, kad būtent atgimimo sąjūdžio metu atgimė laisvoji žiniasklaida ir dar kurį laiką mes stebėjom, kad ta žiniasklaida iš tikrųjų buvo lojali Lietuvos Respublikai, jos konstitucinėms vertybėms. Na, nebuvo tokio draskimosi dėl kažkokių ten politinių interesų skirtingų, kaip vėliau atsirado. Na, dabar sunku pasakyti, kodėl taip atsitiko. Viena iš priežasčių tai yra vadinamoji integracija, ne tiek į vakarus, kiek į globalistų ir neoliberalų tokius tinklus. Tą stebime ne tik Lietuvoje, tą stebim visur. Amerikoje, Jungtinėse Amerikos valstijose, Kanadoje, Europos Sąjungos kitose šalyse. Mes matome, kad susidarė tarsi visiškai atskiras klanas, vadinamos mainstreaminis didžiosios žiniasklaidos, kur vykdo savo politiką arba valdančių politinių klanų politiką. Tai susiję turbūt ir su pinigais, tai susiję su kadrų politika, nežinau su ko dar, bet tas procesas, nors ir lėtas, jisai vyksta toliau. Ir ta žiniasklaida ir Lietuvoje, ir kitur iš tikrųjų yra nusiteikusi ar nuteikta prieš nacionalinės valstybės. Dar galim taip pasakyti, kad pagrindinis priešas tų politinių klanų yra nacionalinės valstybės. Nacionalinės valstybės. Tautinės valstybės. Tautinės valstybės. Tai vat, kadangi pavartojai savoką nacionalinė valstybė, tai aš iš karto... Iš karto prisimenu jau dabar kitą savoką nacionalinis transliuotojas, kuris turbūt, na, išsiskiria iš visos žiniasklaidos. Tarkim, jeigu iš privačių žiniasklaidos kanalų turbūt sunku reikalauti tautiško ar valstybiško mąstymo, kiekvienas gali transliuoti, ką nori. Tai nacionalinį transliuotoją su jo kosminėmis algomis išlaikome visi – piliečiai, mokesčių mokėtojai. Už tos pinigus transliuojamos nuomonės, kurios stipriai kertasi su visuomenės daugumos vertybėmis. Tai net nėra ne tik tai, kad ne tautos ir ne valstybės transliuotojas, tai net ne vienos partijos transliuotojas, tai vienos frakcijos transliuotojas. Net ne vienos frakcijos, o klano, kur stovi už tos frakcijos. Galima sakyti ir vieno klano. Nes jis yra tarp frakcijinis toks klanas.
Na, vedančioji linija tai turbūt yra liberaliojo Tėvynės sąjungos sparno ir jos satelitų. Tai iš tikrųjų net nėra vienos partijos, kaip sakau, transliuotojas, nes pasižiūrėkim, kaip ta pati nacionalinė žiniasklaida žiūri, tarkim, į Lauryną Kasčiūną ar kitus konservatyvesnius Tėvynės sąjungos narius. Tai negali sakyti, kad tai yra Tėvynės sąjungos. Nėra liberaliojo sparno Tėvynės sąjungoje. Yra tik tai liberalių ar neoliberalių politikų užvaldymas. Valdyta Tėvynės sąjunga. Tai tokio sparno nėra, nes jeigu paklaustumėt paprastų Tėvynės sąjungos narių, tai daugumą atveju tos vertybės būtų panašios su Lietuvos piliečių vertybėmis. Nu, sakykime, konservatyviau nusiteikusių piliečių vertybėmis. Su konstitucinė, su pagarba konstitucijai ir panašiai. Na va, o tie valdantys klanai, nebūtinai vien tik tai Tėvynės sąjungos frakcijoje, jie iš tikrųjų yra, nu taip, nenacionaliniai. Mhm. Tai klausimas toks, ar nelaikas privatizuoti šį kanalą, atleidžiant mokesčių mokėtojus nuo prievolės mokėti už šitą smegenų plovyklą? Tiesą pasakius, aš anksčiau maniau kitaip. Aš maniau, kad Lietuvai reikalingas nacionalinis transliuotojas, kuris palaikytų nacionalinę kultūrą, kuris savimonę piliečių palaikytų, ne tik palaikytų, bet stiprintų, taip kaip vyksta Estijai. Tačiau dabartiniai padėtį, kai iš tikrųjų šitas transliuotojas yra mažiausiai demokratiškas, lyginant su net ir komerciniais transliuotojais, tai jūsų pasiūlymas vertas dėmesio. Tik tai, kur tas jūsų pasiūlymas nueis? Kur nors kampe esate šiukšlių dėžė. Todėl, kad tai valdančiai grupiai šiuo atveju šventoji privatizacija nereikalinga. Šiaip privatizacija yra šventa, bet šiuo atveju kadangi tos didelės lėšos yra naudojamos kaip propagandinis ruporas jų valdančiam klanui, tai jie tikrai neprivatizuos. O kas šiandien lengviau, privatizuoti ar atsikariauti šitą nacionalinį transliuotojų eterį? Žiūrint į ateitį, geriau būtų atsikariauti, aišku. Bet kas lengviau? Aš manau, kad vienodai sunku. Todėl, kad neišleis iš rankų šito instrumento. Valdantieji neišleis. Kodėl jie turėtų? Na, bet šitie valdantieji juk nėra amžini. Prisiminkim, praeitoj kadencijoje Seime turėjome valstiečių vedomą parlamentinę daugumą. Ko jiem pritrūko, kad išvaikytų šitą lizdą? O čia jų reikėtų paklausti, kodėl jie nepriėmė įstatymą, kuris demokratizuotų nacionalinį transliuotą, kur realiai net nekalba apie nacionalinės vertybės, bet apie atskaitomybę kažkokią, apie valstybės tikslus, kad nu, būtų kažkaip šita televizija siejama su tais tikslais, taip kaip Estijoje. Tai nebuvo tas padaryta, kardas buvo iškeltas ir paskui gėdingai nuleistas. Tokių mėginimų buvo ir anksčiau, ne tik valstiečių ir žaliųjų, vadinkim, kadencijos valdymo metu. Nežinau, ką atsakyti, ko pritrūko tikrai. Pritrūko valios supratimo, reikšmės supratimo. Be to, kai mes kalbam apie Seimą, nebeaišku darosi, nu, kas tas Seimas, nu, kas, ar jis iš tikrųjų atstovauja konstitucinės vertybės, ar atstovauja tautą, vadinasi tautos atstovybė. Tai jeigu atsikariavimą suprantam kaip kad į Seimo rankas būtų atkariauta šita institucija, tai čia nebūtų joks atsikariavimas. Tai būtų dar blogiau, dėja. Tai čia jokio recepto nėra. Aišku, privatizavimas
būtų geresnis tuo atžiūrėjų, kad sutaupytumėm, piliečiai sutaupytų 50, daugiau kaip 50 milijonų eurų. Nu, tai čia, sakykime, toks materialinis aspektas, bet turbūt yra ir dvasinis aspektas toksai, kad iš tikrųjų galbūt atsirastų tada erdvė, ar tai alternatyvios žiniasklaidos platformose, ar tai kažkokiu kitų būdų, atsirastų erdvė tikram nacionaliniam transliuotojui. O kodėl spaudoje neatsirado? Niša didžiulė, bet taip ir neatsirado rimto laikraščio. Rimto, tiesiog rimto laikraščio neatsirado. Juk žiniasklaidos net nėra tikslas varyti kažkokią propagandą. Ir ta prasme, mes čia tai pradėjom nuo... Nu, kiekviena žiniasklaida, aišku, konstitucinių principų turėtų laikytis ir etikos, ir misijos savo, ar ne? Ypač nacionalinis transliuotojas tai turi tą misiją įstatymę suformuluotą. Bet šiaip visumoj, tai nors objektyvumo kažkokio, bešališkumo, nu, pačių minimaliausių standartų, kur klasikinės žiniasklaidos, klasikinės žurnalistikos standartų, kur šiuo metu nesilaikoma. Tai kodėl jūs manot, kad privatizavus atsirastų rimtoji bešališka televizija? Tai dar brangiau negu laikraštis. Kas investuotų? Mhm. Apskritai televizijos verslas yra juodoji skylė. Nuostoliai didžiulį, daug metų. Tai privatizavimas neišeitis. Žurnalistų ir leidėjų etikos kodeksas nurodo žurnalistams prievolę teikti teisingas žinias ir skirtingas nuomonės. Kuo skiriasi žinios nuo nuomonių ir koks skirtumas tarp informavimo ir formavimo? Nu, yra teismų praktika, kur jau aišku, kad net ir nuomonė turi būti kažko pagrįsta. Negarbi, šiaip nuomonės. Turi būti kažko pagrįsta. Ypač jeigu kalbame apie kažkokią įžeidžiančią nuomonę, kažkokią tai įžeidžiančią nuomonę, tai tada, jeigu ji nėra pagrįsta, tas nu, gali tokie, nu, tokie žurnalistai gali sulaukti atsakomybės teisinės ir tokių bylų daug. O žinios, nu tai žinios, tai yra teiginiai apie tikrai įvykusius dalykus. Tai dabartiniais laikais ir ypač turint omeny socialinius tinklus yra kūriamos įvairios nu, alternatyvinės visatos, nu, alternatyviniai pasauliai, tikrovės, kur iš tikrųjų dažnai tam vartotojui sunku susigaudyti, o kur ta tikrovė. Ypač kai dabar taip ypač išryškėjo, taip atrodė, kad socialiniams tikslams atsiradus nebus tiek daug galimybių propagandai, o realiai įvyko atvirkščiai. Mes tiesiog galim stebėti, pavyzdžiui, kad ir Rusijos stebėdami informacinę aplinką ir paskui bendraudami su vartotojais tos informacinės aplinkos, mes matom, kokį didžiulį poveikį padaro žmogui, nu, sakoma, išplauna smegenis. Kai neigia tikrai įvykusius įvykius, ir pateikia kažkokius tai kitus, ir žmonės tiki, didžioji pagrindinė masė žmonių tiki. Na, taip žiūrėdami į Rusiją, galėtume pažiūrėti ir į save. Realiai, klasikinė žurnalistika patraukta į šalį, dabar mes matom propagandistus, sovietinius stiliaus, beje, propagandistus, smerkimo, reiškia, tokia kultūra. Ir dar net blogiau, pjūdimo kultūra. Tai čia kalbėti apie kažkokius tai įvykius, sunku, nu, pagrėbiama kažkoks įvykis ir paskui interpretuojama. Arba net ir be jokio įvykio, kaip paima reiškia ir pjūdo. Pjūdo net prezidentą, kaip tas atvejis, kaip kodėl jisai neatsistojo. Tuomet, ir jo žmona neatsistojo. Vieninteliai du neatsistojo. Tuo metu, kai kalbėjo Šimonytė. Tuo metu, kai kalbėjo premjerė. Bet pirmas dalykas, prezidentas ir jo žmona neprivalo atsistoti. Atvirkščiai, nu, rangas ne tas. Nesvarbu, kad premjerė kalba.
Bet neatsistojo ir Čmilytė, ar ne? Seimo pirmininkė. Irgi rangas ne tas. Premjero rangas yra žemesnis negu Seimo pirmininko. Neatsistojo ir buvę prezidentai, kurie iki šiol yra vadinami prezidentais, ar ne? Yra Adamkus ir Grybauskaitė. Bet čia melagingą faktą paleido, kad tik Nausėda ir jo žmona neatsistojo. Jo ekscelencija, reiškia, Gitanas Nausėda neatsistojo. Tu matai, kaip jisai laisvės gynėjus pažemino. Tai viskas melas. Tai vos apsigynė prezidentas. Kaip paprastam piliečiui apsiginti nuo tokios žiniasklaidos? Nuo tokio nacionalinio transliuotojo, kaip apsiginti? Taigi čia yra stilius, kuris nuolat kartojasi. Čia nėra kažkoks atvejis atskiras, dėl kurio LRT buvo teko jai atsiprašyti ir net išimti, išcenzuruoti įrašus mediatekoje. Tai labai blogas ženklas, simptomas, kaip sakytų medikai. Na, toks pavyzdys, kaip LRT garsusis filmas, beje, kurio pavadinimas nukopijuotas nuo vieno rusų propagandos filmo Riaušių anatomija. Čia kas, žinios, nuomonės ar dar kažkas kito? Tie vadinami LRT, kaip čia pasakyti, tyrimai, tai yra klasikiniai propagandinių mėšlo atvejai. Ir tai yra daug tokių atvejų. Jie skirti ne faktams, ne tiesai atskleisti, ne iš tikrųjų tirti, bet jie skirti daryti poveikį. Mėginti įteikti savo, reiškia, sąmokslo teorijas, koncepcijas, dar kažką. Ar tiesiog pakenkti prestižui, reputacijai piliečių ar jų grupių, kurie yra priešininkai, kurie, reiškia, yra tos pagrindinės, reiškia, žiniasklaidos srovės priešininkai. Nes ta srovė tai yra kaip dar viena partija, kaip Amerikoje CNN tapo dar viena partija. Taip ir čia tas pats. Yra LRT partija, jie vykdo savo vadinamuosius tyrimus. Mhm. Su tikrove nieko bendro. Jie nenagrinėja faktų, kodėl, pavyzdžiui, per tas riaušias tie žmonės, kur mėtė akmenis, nė vienas nebuvo jų, vadinkim, susemtas. Kodėl? Ką policija nematė? Tai visai nesenas buvo dar vienas atvejis ir beje ne vienetinis, o sakyčiau toks tendencijos atspindys, kai dabar ruošiasi žmonės protestuoti per vasario 16-ąją, protestuoti būtent dėl tų pačių laisvių suvaržymo, už kurias ir kovojo mūsų pirmtakai. Žodžiu, tai jiems sistemos, tos pačios sisteminės žiniasklaidos ir politinės sistemos šalininkai atvirai grasina susidorojimu. Bet, vat, kaip teisingai pasakė vienas mūsų kolega žurnalistas, jis pasakė, kad šiuo atveju LRT tikrai nekurs dar vienos riaušių anatomijos, nes ne tie grasina ne tiems. Bet jeigu kas nors pagrasintų nedaug dieve arba įgyvendintų kažkokias smurtinės priemonės, sakykime, liberaliosios linijos atžvilgių, tai turėtume turbūt ne tik tai naujus žiniasklaidos tyrimus, bet turėtumėm dar ir teismų maratoną. To sąvokos supainėtas, aš jau tikrai nevadinčiau liberalais, teisingai esi kai kur pažymėjęs, kad jos greičiau reikėtų vadinti jakobinais. Taip, tai jakobinai. Degradavusiais žemiau sovietinio lygio į kažkur 19 amžiaus, 18 amžiaus realiai. Pabaigos. Pabaiga, jo. Tai va taip yra. Taip, teisingai. Bjauriausia net ne tai, kaip pasielgtų vienaip ar kitaip klostantis aplinkybėm. Bjauriausia, kad iš viso kviečia represijoms. Tai čia dar vienas požymis jedinstvos tipo, kaip čia vadinkim, nežinau ko, darinių filosofija. Kviečia atvirai represijoms.
Tai ne tik tai, kad negina konstitucinių laisvių piliečių, bet dar tiek tuos, kur gina, siūlo juos represuoti. Viešai kviečia tą daryti. Tai čia jau baudžiamoji atsakomybė iš tikrųjų. Tik tai kas tos, reiškia, jedinstvininkus nuteis šiandien. Mhm. Kai tie, kurie dar neseniai buvo, reiškia, nepriklausomybės atkūrimo tėvai patys tapo jedinstvininkais. Šiandien mes kalbam, tai realiai Seimo dauguma šiandien pastatė save už konstitucijos ribų. Už valstybinės kalbos konstitucinio statuso ribų. Tai ir ką, jie jaučiasi nebaudžiami. Jie galvoja, kad jų dauguma balsavusių, reiškia, nu, kaip ir yra politika. Ir tai aukščiau konstitucijos jų ta dauguma. Net nesupranta, kad konstitucija riboja jų teisės. Tai jeigu politikai to nesupranta, kodėl tą, nu, politikus šitos aptarnaujantį žiniasklaidą turėtų suprasti? Mes šiuo metu iš viso turim tokį pakankamai pavojingą reiškinį, kada sisteminė žiniasklaida, politinė sistema ir dar teisinė sistema yra tarsi vieno klano arba, sakyčiau, klanų tinklo, galbūt tiksliau pasakyti, tam tikrų klanų tinklo rankose. Ir varo, taip sakant, į vieną liniją viską. Ir teisingumas taip veikia, ir informacija taip veikia, ir politiniai sprendimai šitaip veikia. Taip. Nu, visiškai nesuabsoliutinkim. Mes kalbam apie tendenciją. Jūs teisus. Taip, tokia tendencija yra. Ir teisingumo ieškot sunku Lietuvoj, ir objektyvios žiniasklaidos sunku ieškot, ir sąžiningos tautą atstovaujančios politikos sunku ieškot. Na, mūsų sistema labai mėgsta lyginti su tokiomis šalimis kaip Rusija. Ir aš manau, ne vienas iš mūsų nesame šitos šalies ir jos režimo simpatikai. Bet kai pasižiūri profesionalių Rusijos propagandistų laidas, na, jos dar atrodo netgi šiek tiek mažiau bjauriai, nesakysi gražiau, bet mažiau bjauriai negu mūsų žiniasklaida. Ten, sakysim, tokie veikėjai kaip Solovjovas, na, jie dar pasikviečia kažkokį oponentą, bent jau tam, kad galėtų jį bendrai visi sukalti. O pas mus, kaip vyksta, sakykime, konkretus pavyzdžiai, sakykim, vyko laida, vedė Miliutė, žodžiu, ir vyko laida apie patriotinės eitynes, tik dabar nepasakysiu, ir kovo 11-osios ar vasario 16-osios, lyg tai kovo 11-osios. Ir kalbėjo grinai šitų patriotinių eitynių oponentai. O kai kažkas ar tai telefonu, ar tai internetu paklausė, tai gal reikėtų ir organizatorius pakviesti, tegul jie pasako savo nuomonį, tai Miliutė labai tiesiai pasakė, šitų žmonių aš nekviečiu ir niekada nekviesiu. Tai jau blogiau negu Solovjovas, ar ne? Aš sutinku, kad ir viena, ir kita grupė, ir Rusijoje, ir čia yra propagandiniai tokie, nu, kaip čia pavadinti, ruporai, propagandistų lizdai. Tik Rusijos šiuo atveju, tas pavyzdys, iš to negalim irgi apibendrinti, bet tas jūsų paminėtas pavyzdys rodo, kad rusų propagandistai daugiau net ir apie propagandą supranta, nes žinoma, tokia propaganda yra veiksmingesnė, negu kad sukviesti vadinamosius vienminčius ir tarpusavį kažką ten pliurti. Tai yra ir auditorijos naikinu, kaip ir pabėga greitai žiūrovai iš tokios laidos. Ir jokio propagandinio tikslo net nepasiekė. Tik tarpusavį, reiškia, nu, pasikalba, reiškia, ir įsivaizduoja, kad jie čia nuveikia kažkokį propagandinį darbą. O apie žurnalistiką, apie kažkokius tai nepriklausomus arba skirtingus komentarus, apie diskusiją tikrą, čia nebelieka vietos kalbėti. Tai taip, tokia tendencija mes matom ir jis stiprėja. Jis stiprėja ne tik Lietuvoje. Jeigu pasižiūrėsit CNN, pavyzdžiui, laidas, ten irgi retai pamatysit. Nu, tai pasikviečia iš Respublikonų partijos kokį vieną. O kartais ir nepasikviečia. Na, gal galėtumėm truputėlį kristalizuoti žiūrovams pačias sąvokas, vis tik tai, kuo žiniasklaida ar žurnalistika skiriasi nuo propagandos? Nu, pirmas dalykas, žurnalistas nebruka savo nuomonės, jis gali ją turėti, gali net neslėpti.
bet jis nebruka jos ir ta jo nuomonė neturėtų daryti įtakos tam, apie ką pranešama. Tai ir pranešama turi būti apie įvykius, apie faktus, dažnai sunku juos tiksliai nustatyti ir to labiau paaiškinti, tai tada tam pasitelkiami oponentai. Viena nuomonė, kita nuomonė. Ir paliekama teisė vartotojui, žiūrovui, klausytojui, skaitytojui pačiam susidaryti savo išvadą. Ir dar paliekama galimybė, kad jis galigi ir tikrinti tos informacijos šaltinius įvairius, ir turi laiko tam. Bet pasitikėjimą ugdo vartotojų, tų žiūrovų, skaitytojų, klausytojų pasitikėjimą ugdo būtent tokia žurnalistika, kuri padeda vartotojui, klausytojui, skaitytojui ieškoti tiesos, sužinoti ją. O ne tik kur bruka savo kažkokias tai, nu, išvadas. Tai mes matom, nu, aš jau net nekalbu apie pjūdymą, kur jau dalykai, kurie, nu, visiškai ne tik etikai prieštarauja, bet ir kriminalinis tiesiog elgesys. Mhm. Tai jau su žurnalistika toks elgesys, nu, visiškai nieko bendro neturi. Su žmogiškumu net nieko bendro neturi. Mhm. Kartais susidaro įspūdis, kad toks žurnalistas duoktų jam, reiškia, šautuvą, tai jis nušaus tą savo, reiškia, priešą kitoje ekrano pusėje. Na, iš tikrųjų, paties žodžiai sukėlė ištisą virtinę minčių, kurias pasistengsiu dabar vieną po kitos išskleisti. Tai iš tikrųjų, vat, pirmas būtų toks klausimas, vis tik tai, kur yra riba tarp to, kai žurnalistas, kaip sakai, neslepia, deklaruoja savo poziciją ir kai jis ją bruka. Vat, kur yra toji riba? Nu, labai sunku nustatyti tą ribą, reikėtų žiūrėti konkrečius atvejus. Kažkokio recepto, kaip tą nustatyti, turbūt nėra. Žmonės patys, nu, tie vartotojai, žiniasklaidos patys pajunta. Bet blogiausia ne tas. Jeigu iš tikrųjų būtų sąžininkai kovojama konkurenciniai kovoje dėl to vartotojo, klausytojo, skaitytojo, žiūrovo pasitikėjimu, gal padėtis taisytųsi. Aš buvau anksčiau naivus, aš galvojau, kad jeigu bus, nebus monopolizuota viskas ir bus įvairios žiniasklaidos priemonės, tai vis tiek konkurencija, nu, vis tiek prives prie to, kad, nu, bent bus tokios žiniasklaidos, kuri kovos dėl pasitikėjimo, dėl, nu, kaip ir laikysis garbės kodekso, žurnalistų kodekso. Ir gerbs savo auditoriją, kur taip, kartais tamsi, kartais nesupranta. Tai nu, gerbs tą prasme, kad padės susivokti, bet susivokti savarankiškai, ne per kažkokias propagandinės klišės. Mhm. Iš tikrųjų, tada kyla klausimas, o koksgi yra alternatyviosios žiniasklaidos uždavinys? Nes yra, sakykime, to klausimo irgi skirtingų pozicijų. Vieni mano, kad alternatyvioji žiniasklaida ir turėtų tapti to forumu, kuriame renkasi įvairių pozicijų žmonės ir tarpusavyje diskutuoja. Yra ir kita nuomonė, kurią labai gražiai iliustravo šviesaus atminimo publicistas, visuomenės veikėjas Vilius Bražėnas. Jis pasakoja apie tokį atvejį Jungtinėse Amerikos valstijose, kai pas konservatyvaus leidinio ten redaktorių ar kažkokį ten kitą atstovą atėjo žmogus iš liberaliosios stovyklos ir sako, tai jūs prašom savo eteryje pateikite ir kitą pusę. Ir tada tas konservatyviosios žiniasklaidos atstovas sako, atsiprašau, mes ir esame kita pusė. Tai galbūt iš tikrųjų, vat, tokios laidos kaip mūsų, kuriuose, na,
susirenka dažnai panašių pažiūrų žmonės. Ir mes va čia šiandieną galbūt nesame visais klausimais bendraminčiai, bet pagrindiniais klausimais, manau, tikrai manom labai panašiai ir šitą savo pažiūras deklaruojam. Galbūt tai ir yra tos antrosios pusės atskleidimas. Galbūt sprendimas yra ne vienoje žiniasklaidos priemonėje, kuri pateikia skirtingas nuomonės, o būtent skirtingų žiniasklaidos priemonių galimybė. Na, čia nereikėtų suplakti visuomenės veikėjų, politikų, kokie mes esam, ar ne, ir jų laidų. Ir iš tikrųjų, ir vakaruose yra, nu, kaip ir deklaruojama kažkokia tai pozicija, sakykime, kažkokiu tai, nu, politinė pozicija, kažkokiu tai leidinių, kartais net ir televizijų, ar ne. Suplakti su klasikinė žiniasklaida, kurios vis dėlto tikslas yra informuoti auditoriją. Nu, ypač, jeigu kalbam apie nacionalinį transliuotoją, tai ten yra labai aiškiai įstatymė suformuoti principai, ką šitas transliuotojas turi daryti. Jis to nedaro. Jis nėra kokios nors vienos partijos ar kokios tai nors grupės. Tai čia nacionalinis, bet jis yra. Dabar čia yra dvi pusės jūsų klausimo. Viena pusė yra apie tą vadinamą neformalią žiniasklaidą. Taip, ta alternatyvė nuomonė tada formuoja tą alternatyvį žiniasklaidą. Ir įvyksta tokie dalykai, kaip įvyko Amerikoje, nes iš tikrųjų socialiniai tinklai, alternatyvų socialiniai tinklai ir nulėmė Trumpo pergalę. Tai taip gali atsitikti ir kitose šalyse. Ir tokia vien pusė propaganda, kur vyksta per tą vadinamą mainstreaminę žiniasklaidą, nu kaip turi savo kitą pusę, tai yra socialinių tinklų ir tos vadinamos naujosios žiniasklaidos alternatyva. Tačiau Lietuva neturi savo socialinių tinklų, o tie socialiniai tinklai, kur dalyvauja piliečiai, yra cenzūruojami. Tai jau pasimokė tos tinklus valdantis oligarchai, kaip nebeleisti, kad niekur kitur pasikartotų autentiškas piliečių politinis balsas. Tai čia nėra taip paprasta. Bet iš tikrųjų, ir čia žiūrint, koks formatas, nu gali būti formatas diskusijos tarp bendraminčių. Viskas tvarkoj. Tik ar kalbam apie melą, nu aš tikiu, kad mes čia niekur nieko nemelavom. Ir nieko nemėginom suklaidinti. O propaganda tai yra, kai mėgina suklaidinti, meluoti arba panaudoti tikrus faktus, juos iškraipant jų prasmę. Na, bet gal iš tikrųjų žmonės, kurie dirba toje sisteminėje žiniasklaidoje ir pateikia vieną ar kitą poziciją, gal jie nuoširdžiai taip mano? Ar jūs manot, kad sąmoningai meluoja? Nu, mes nekalbėkim baltą juodą. Pirmas dalykas būna, nebūna taip viskas, reiškia, vien tik propaganda. Antras dalykas, taip iš tikrųjų naujoji žurnalistų karta, dėja, aš nežinau kaip, bet jie tą sovietinę žurnalistikos stilių kažkokiu tai būdu paveldėjo. Nu, kaip ir pastatymas ant gėdos stulpo, pasmerkimas, nu, ta partija lieptavo, ką reikia čia, reiškia, sudoroti. Dabar nežinia, kas kada liepia, bet pati sudorojimo technika dabar labai kažkodėl tai populiari tarp naujosios žurnalistų kartos. Net kai kurie iš jų save vadina rašytojais. Tokie. Net sovietiniais laikais nebuvo tokios, aišku, terminologijos, kaip kirminai, šiukšlės, nežinau, kokie ten dar, sunku prisiminti, bet daug įvairių. Tai čia jau kalbama apie tai, kad net viešoji kultūra iš tikrųjų degraduoja. Padorų žmogų savo neleistų tokių išsireiškimų. Tai kokie bebūtų, sakykim, politizuota, nu, sakykim, mūsų šita laida, nu, mes neleidžiam savo švaistytis visokiais prakeiksmais, ar kviesti kažkokias represijas kam nors daryti,
ar kelti, ar smurtą kažkokį tai skatinti. Mes vis tiek tikim nu kažkokią sąžinę žmonių protų, nu, kažkokią galimybę kalbėtis. Nu, čia galbūt priklauso kažkiek ir nuo tematikos. Jeigu šiandieną šioje laidoje kalbėtume, tarkime, apie narkotikų platintojus ar vaikų prievartautojus, manau, kad galbūt ir iš paties ir iš mano lūpų skambėtų daug griežtesni žodžiai, negu kalbant tiesiog apie politinius oponentus. Galbūt problema yra tiesiog ta, kad toj pačioj sisteminiai žiniasklaidoj ir dar labiau tarp tų vadinamų laisvų įtakorių, influencerių, ta riba, nuo kurios jau prasideda stiprus žodžiai, yra perkelta į truputį į kitą vietą, kada jau nebematom apskritai oponento kaip tokio. Nes oponentas tai yra žmogus, su kuriuo tu diskutuoji. O matomas yra priešas, o priešas su juo nediskutuojama ir reikia naikinti. Nu taip, mes artėjam prie tokio stiliaus. Tas gali vesti prie pilietinio karo ir keista, kad tas vyksta nu, prie iš visų įrūtės, bet tas vyksta dar tokiam labai pavojingam tarptautiniam kontekste. Gresia karas, štai dar vyksta, reiškia, tokia vidinė destrukcija. Nesuprantama. Ir iš tikrųjų... Apie toleranciją tie žmonės kalba. Tai jokinga, ja. Graudu kalbėti apie jų toleranciją. Ja, tai būtent dėl tos priežasties aš ir siūlau prisiminti tokį politinį istorinį terminą kaip jakobinas. Nes iš tikrųjų patys šitie žmonės, kurie dabar valdo žiniasklaidą, valdo politiką, valdo teisę, jie savi identifikuoja su liberaliaja demokratija. Ir todėl nu, kartais tenka juos... Vardant to giljotiną. Tiesiog kartais tenka juos pavadinti liberalais, todėl kad... Taip jie save vadina. Tam, kad reiškia, žiūrovas suprastų, apie ką mes kalbam. Bet jakobinas tai yra būtent ta žmogus, kuris labai garsiai deklaruoja laisvę ir kartu naikina, kraštutinėmis priemonėmis naikina tuos žmonės, kurie nori tą laisvę pasinaudoti savaip. Tai vat, galbūt iš tikrųjų vat, šiuo atveju galima kalbėti apie tą jakobiniškumą tokį dabartinės šitos sistemos. Bet dar mes neatėjom iki giljotinos ir tikėkime, kad neateisim. Bet iš tikrųjų yra pakankamai pavojinga, kad matydami va, šitą sklindantį melą ir nesugebėdami surasti tiesos, žmonės pradeda grėžtis į visokius gelbėtojus iš išorės. Ir šiandieną va, pačiam socialiniuose tinkluose dažnai tenka pastebėti, kad žmonės, kurie tikrai dar vakar nebuvo jokie įdinstvininkai, jie buvo blogiausio atveju buvo neutralūs, geriausio atveju netgi buvo patriotai, kai kurie iš jų dalyvavo sąjūdyje, laisvės lygoje, kitose patriotinėse organizacijose. Ir šiandieną jie sako, jeigu prasidės karas, jeigu iš tikrųjų ateis Putinas, mes tuosim į jo pusę. Tai vat, ar ne čia vat, yra manau, irgi kad, tie pavojai, apie kuriuos pats kalbėt? Manau, kad tie žmonės, apie kuriuos kalbėjau nuo pat pradžio, gal buvo didelė dalis jų su Rusijos režimu. Žinai, čia aš taip linkęs taip. Nu, aš porą pavardžių paminėsiu, Andziulis ir Razminas. Nu, tikrai buvo patriotiški žmonės. Vienas sąjūdininkas, kitas laisvės lygui. O šiandieną, ką jie kalba? Nu, Andziulis tai dar taip nuosaikiau, sakykime. Nu, Razminas, tai iš tikrųjų jau seniai elgėsi kaip Kremliaus įtakos agentas ir prieš NATO tie visi veiksmai rodo, kad jis ne prieš Lietuvos nacionalinį saugumą. Nes, nu, kad ir koks toks NATO bebūtų sukriošęs, tai yra vienintelis argumentas mums apsiginti nuo rytų kaimynų. Jeigu nebūtų, tai jau mes turbūt seniai būtumėm suvalgyti. Tai čia tą reikia suprasti. Tai tie žmonės, kurie taip elgiasi, nu, dėja, niekaip negalima pateisinti. Nesvarbu, kur jie dalyvavo ir ką darė. Na, gal nepateisinti, bet suprasti privalom. Priešingų atveju neužkirsim tam kelio. Čia yra žmonės, kurie mėgina pasinaudoti vat, tais prieštaravimais, kurie kyla Lietuvoj prieš Lietuvą. Bet galbūt reikėtų iš tikrųjų skirti ir objektyvių modeliai, ir prevencijos efektyvių modeliai skirti tuos žmonės, kurie kursto, ir tuos žmonės, kurie yra kurstomi. Taip,
klaidinami, kurstomi. Tai aš iš esmės, aš su pavyzdžiais tik, nu, su vienu pavyzdžiu nelabai sutinku. Razmino pavyzdžiu, nu, tai mes jau dabar apie asmenybės kalbam. Bet su pačia mintim, kad toks skaldimas, pjūdimas, aš jau nekalbu apie socialinę ten politiką, tikrai dalį žmonių dezorientuoja ir jiems pasidaro nebeaišku, kas tas okupantas. Iš dalies tai buvo ir Smetonos valdymo pabaigoje, kai dalis žmonių, nu, nelabai skyrė. Nu, vis tiek sakytų, gal prie Smetonos geriau negu prie rusų, bet apie valstybę pamiršo. Tai dėl to, kad nu, buvo labai įsipykęs tas valdymas, gal dėl propagandos taip pat, kad vat, reiškia, nu, čia tautininkai užvaldė viską ir tos demokratus visus prispaudė. Kai juos įsileido, tos demokratus, ar ne, tos pačius krikščionis demokratus, kai įsileido į valstybės tarybą, kaip jie balsavo dėl pasipriešinimo, kaip jie balsavo... Jie balsavo, kad reikia nesipriešinti. Taip. Ir mažo to, netgi vienas iš krikščionių demokratų lyderių, Kazys Bizauskas, taip, Bizauskas kalbėjo apie tai, kad reiškia, dar generolam kalbėjo, kad ką jūs sako, kvailiai nesupranta, taigi ateina sovietai mus išvados nuo prakeiktos Smetonos. Taip, tai va. Tai, nu, gal mes iš šitų pamokų dar galim pasimokyti kažkiek. Gal galėtų dabartiniai valdantieji pasimokyti iš tautininkų valdžios tragedijų ir iš visos valstybės tragedijos, kuri vyko prieškarinėje Lietuvoje. Nu, tai dabar panaši kažkiek situacija. Tada buvo tokių autokratinių, totalitarinių režimų, reiškia, metas, apsuptis. Mes dabar matome taip pat, iš tikrųjų, gniaužimą demokratijos, net pačiose demokratiškiausiose šalise, tokiose kaip Australija. Ne? Mes matom režimus, kur po visuomeninės sveikatos išsaugojimo vėliava realiai mindomos konstitucijos ir pagrindinės piliečių teisės. Tai laikai dabar tokie, kad gal vėl atėjo, reiškia, kažkokių tai nedemokratinių režimų, kaip čia, populiarumo metas ir jų istorinių galimybių metas. Neatsitiktinai mes matom, kad čia ir Kinija, ir Rusija kelia galvas ir kažką ten cipsi Jungtinės Amerikos valstijos apie kažkokias ekonominės sankcijas, dar apie kažką. Na, gal vis dėlto dabar jau grįžtum truputį. Kaip Miunchenas, nu, panašiai. Ja, yra turbūt panašumų. Ja. Bet jeigu taip pat grįžtum dabar prie žiniasklaidos vaidmens, kokį galėtų žiniasklaidą suvaidinti vaidmenį, būtent ugdant tą nacionalinę savivoką. Netgi pilietį ginti. Piliečių teisės ginti, jo konstitucinės tai teisės ginti. Jo, tai va dabar vis dėlto pradedant nuo to paties nacionalinio saugumo, vis tik tai kaip žiniasklaida turėtų reaguoti į tuos žmonės, kurie vis dėlto palaiko tuos priešiškus režimus. Ir kur yra ta riba, kur sakykime, vat kaip ir mūsų kai kurie minėti veikėjai tiesiog sako, ne, mes nenorim, kad čia būtų Rusija. Jie sako, mes tiesiog norime, kad Lietuva su Rusija sugyventų taikiai. Vat kur skirtumas tarp tos pozicijos, kai sakoma, kad norime su Rusija sugyventi taikiai, ir kur jau prasideda iš tikrųjų tas priešo palaikymas, kai sakoma, kad mes norim, kad Rusija būtų čia. Iš tų žmonių, apie kuriuos mes kalbam, dauguma pastarojo varianto nesirenka. Labai, labai sunku. Nu tai, nu iš tikrųjų, tas, kad naivu yra manyti, kad jeigu kalbėsimės atsiklopę su Rusija, reiškia, neturėdami, sakykime, NATO skėčio, tai mes tokiu būdu užtikrinsim taiką. Nieko panašaus. Čia mes turime reikalą su puse, kuri supranta tik jėgą ir bet kokį nuolaidžiavimą ar bet kokį kluptelėjimą vertina kaip silpnumą ir galimybę agresyviai elgtis. Tačiau iš kitos pusės nereikia ir provokuoti. Nereikia kiekvieną progą, reiškia,
lysti prieki ir daužyti tą huliganą. Daužyti kaip šakalui, kad žinant, kad stovi NATO šerchanas už nugaros. Tai šitaip elgtis gal nederėtų. Tai čia yra tiesos grūdas kažkoks, kalbant apie taiką. Iš kitos pusės šitas monstras dabar pasirengęs agresiją, sakykime, Ukrainos atveju. Nugi ne dėl to, kad Ukraina nenorėtų taikiai gyventi su Rusija. Mhm. Taigi mes suprantame, kad nepriklausomai nuo to, kaip elgiamasi, nu, tai Rusija vis tiek, nu, ar Kremlius režimas elgsis taip, kaip jam geopolitiškai bus naudinga. Ir apskritai šimtmečiai rodo, kad vienintelis jų tikslas tai yra teritorijos užvaldymas, jos plėtimas, realiai kitų kažkokių ypatingų nuopilnų nu, tie režimai neturi. Nuo Čingischano, vadinkim, laikų. Netgi Duginas realiai tas, kur matyt dabar patarinėja ir Putinui ir toliau dėl Ukrainos, tai juk jisai ir formuluoja. Pirmas dalykas formuluoja tikslą, kad užvaldyti Europą. Antras dalykas jis formuluoja, kad pati Rusija, režimas jų, turi dvi pagrindinės sudėtinės dalys. Pirma, jie tęsia Mongolų imperijos tradicijas ir yra iš tikrųjų tokio tipo imperija ir tokio tipo tradicija, su demokratija mažai bendro turi ir su europinėm tradicijom, iš tos pusės žiūrint. Iš kitos pusės antra dalis tai Svetaja Rusija, Šventoji Rusija. Tai reiškia vadinama mesianizmas. Pravoslavija, nu iš tikrųjų trečioji Roma ir taip toliau, nes kadangi Konstantinopolį, 15 amžius žlugo Konstantinopolis, jie paskelbė šitą, kad nepaisant to, kad Konstantinopolį iki šiol yra patriarchas, jie nori uzurpuoti visą stačiatikybę ir visą tą tradiciją ir Šventoji Rusija. Tai tie popai karo su Ukraino metu pasireiškia kaip vieni iš baisiausių, reiškia, kryžiuočių. Tai va, ką mes turime, su ko mes turime. Iš Europos tradicijų jie paėmė tik tai kryžiuotišką tokią dvasę. Tai va, mes turim rimtą padėtį rytuose. Ir čia su tokiu subjektu sunku pasiekti tai, ką čia iš tikrųjų ne vienos Lietuvos uždavinys. Na, man norėtųsi dar šiek tiek tą klausimą panagrinėti per žiniasklaidos prizmę. Bet vis tik tai, ar nėra iš dalies pačios žiniasklaidos, sakysim, va, to tokio vienšališko, bet kokios opozicijos siejimo su Rusijos interesais pasekmė, nuopelnas, kad pradeda tikėti Rusijos propagandą. Žmonės pradeda tikėti Rusijos propagandą, nes jeigu mūsų mūsų propaganda mums nuolatos sako, kad jeigu tu šeimos vertybės, tai tau pakeliui su Putinu, jeigu tu už tautinės vertybės, tau pakeliui su Putinu. Jeigu tu iš lietuvių kalbą, tai tu esi krasnucha. Jo, kažkas tokio. Jo, tai čia mūsų patriarcho pasakys. Tai ar iš tikrųjų, vat, sakysim, šita sisteminė žiniasklaida irgi neprisideda prie to, kad Lietuvoje daug tų vadinamų vatnikų. Prisideda. Ir apskritai mums Lietuvai sunku tarp tų dviejų girnų. Labai sunku. Sunku savo pačių savimonę išsaugoti, savo pačių valstybės tradicijas ginti. Nesvarbu. Nu, ar Europos Sąjunga, ar NATO, čiagi priemonės. Tikslas tai yra mūsų tautos ateitis, mūsų piliečių bendras gėris. Labai sunku nu, tokį politinį kursą iš vis Lietuvoje įgyvendinti. O žiniasklaida prisideda prie to malimo, prie traiškimo, bet kokio tikro pilietiško pasireiškimo, kur nu, savarankiško, kur iš tikrųjų nepriklauso nei nuo rytų, nei nuo vakarų. Tai toks mąstymas iš tikrųjų skatina ypač tokius mažiau išsilavinusius piliečius pasirinkti Rusijos propagandą kaip
tikėtina dalyka. Kai nėra pasitikėjimo savo šalies žiniasklaida, tada pradedi pasitikėti užsienio. Kažkuo kitu. Nu, taip yra, dėja. Ne visada geresnių variantų. Dėja, taip būna. Taip. Aptarkime dar porą aspektų. Šiandieną stebime, kaip netgi oficialioje statistikoje sisteminė žiniasklaida leidžiasi iš tikrųjų į rekordinės žemumas. Ir vis dėl to, ta pati sisteminė žiniasklaida, kuri dažnai prieštarauja daugumos visuomenės vertybėms, yra labiau skaitoma, žiūrima ir klausoma nei antisisteminė žiniasklaida, kuri toms daugumos vertybėms tarsi artimesnė. Kaip tai paaiškinti? Ne, čia skirtingos starto pozicijos, tai įsitvirtinti rinkoje subjektai, nu jie mano, kad jų tokia padėtis pirma yra nepažeidžiama ir jie tikisi, kad taip bus ir toliau ir stengiasi tas pozicijas išlaikyti. O ta vadinama nesisteminė arba alternatyvioji žiniasklaida galimybių plėsti savo įtaką auditorijai ir didinti savo auditoriją turi nedaug. Nes apskritai, tai, nu, realiai tai yra ir verslo dalis, nes, nu, tai tam reikia investicijų, ar ne? Tai labai retais atvejais, koks tai nedidelis, sakykime, interneto portalas gali ir be investicijų, o vien tik tai antidėjinio pagrindo ant savo norystės išsiplėsti. Tai pasitaiko. Tai, bet tai yra įmanoma. Tai yra įmanoma, kad ta alternatyvioji žiniasklaida gali pasiūlyti alternatyvų. Bet starto pozicijos skirtingos. Ir pinigai netie. Na, daugelis jaunų žmonių dabar semia žinias, o taip pat ir nuomonės iš žiniasklaidos užsienio kalbomis. O jei taip, ar lietuvė kalbė žiniasklaida apskritai turi ateitį, ar jie liks tik tai senolių akiratyje? Nu, dar ta lietuviško žiniasklaidos erdvė kol kas naudoja lietuvių kalbą. Aišku, labai dažnai bežionauja, tik užsienio šaltinius perpasakoja nekritiškai. Net ir Rusijos šaltinius dažnai nekritiškai perpasakoja. Čia taip. Ir ta rinka yra maža, ir pajamos yra santykiškai nedidelės, ir tarptautinė konkurencija atlaikyti sunku. Vienintelis svertas tai kalba, lietuvių kalba, vis dėlto kol kalba lietuvių kalba, tai jie tą lietuvišką žiniasklaidą žiūrės, klausys, skaitys. Bet pagrindinė gal grėsmė ne ta, kad čia įsigalės kažkokie tai kiti informacijos šaltiniai, bet ta grėsmė, kad mūsų reklamos rinka iš tikrųjų traukiasi dėl to, kad net ir reklamos pinigai eina į užsienį dėl įvairių priežasčių. Na ir kita, jeigu tai yra užsienio informacijos šaltiniai, tai mes dar mažiau turim galimybės įsitikinti, kur yra tiesa. Nu, sakysim, duosiu pavyzdžiui, čia neseniai vėl buvo riaušės Olandijoje, iš sūnau žinau, kad buvo paskelbta, kaip ten, reiškia, piliečiai sumušė policininkus, o realybė buvo priešinga. Kad ten spec tarnybos provokavo, to žmonės sustumė, patys sumušė. Nu, ne tik Lietuvoje tokie dalykai vyksta. Tai socialiniai tinklai gal tuo prisideda, kad nu, žmonės pasidalina žiniomis, alternatyviomis žiniomis. Ir sunkiau meluoti yra. Bet pagrindinė masė žmonių vis tiek tiki. O jiems to tik ir reikia, nes rinkimuose ateina pagrindinė masė žmonių. Lokalus, bet nacionalinės reikšmės klausimas lenka kalbė žiniasklaida. Kai kurie kolegos piktinasi pačiu jos buvimu, bet ar tai nėra Lietuvoje atsvara Kremliaus ir jos satelitų žiniasklaidai pietryčių Lietuvos auditorijai? Nu, kur ir Vilenskiai nėra, nes ten vos daugiau kaip 1000 tiražo, bet
Znadvili radijas kažkuria prasme, nepaisant jo dažnai labai šališkos informacijos, vis dėlto tiesa, gal kažkokį tokį vaidmenį, nu, kaip ir, kad bent jau jo auditorija šito radijo ne, nu, nėra pro Kremlinį, nu, nėra, arba nėra provokacijom, neusijama valstybės atžvilgių. Laikosi kažkokių lojalumo standartų. Mhm. Na ir turbūt paskutinis klausimas, toks truputėlį iš svajonių kol kas serijos, bet viskas prasideda nuo svajonių. Kas šį kart nuo ko prasidės? Politinis atgimimas nuo tikros lietuviškos žiniasklaidos ar atvirkščiai? Ir ko tam trūksta? Nu, šiaip nenorėčiau atsakyti į tą klausimą, nes klausimą, mano atsakymas bus labai, labai pesimistinis. Ta prasme, kad artinasi rimtos katastrofos ir mūsų šitie svarstymai, nuo ko čia kas prasidės, nu, yra naivus. Ta prasme, kad viskas bus, nu, didžiulė, iš tikrųjų, didžiuliai lūžiai, ne tik Lietuvoje. Klausimas, kiek lietuvių tauta, jų lietuvių tautos valstybė bus pasirengusi šitos istorinius išbandymus praeiti. Ir aišku, pasimatys gal tiesa, gal bus kažkokie įvykiai, kur praregės piliečių dauguma ir pradės atsakingiau naudoti savo teisėmis, dalyvauti rinkimuose, jeigu dar bus tokios galimybės, sakykime, artėjant, kai pusė rinkimai į Seimą ar panašiai. Aš bijau, kad žiūrint į tai, kaip visas, nu, kaip tiesiog visas pasaulis mūsų akise išprotėja, nu, realiai išprotėja, tai sunku atsakyti jūsų klausimą, nu, ko kas čia prasidės. Čia turbūt galim tik tiek optimistiškai pasakyti, kad realybė būna nuostabesnė už mūsų įsivaizdavimus ar mūsų nuogąstavimus. Iš tikrųjų, palinkėkime, kad situacija gerėtų ir pabaigai galima dar pasakyti tokį dalyką kaip istorikui, kad vis tik tai lietuvių tauta jau buvo ne kartą istorijoje laidojama. Taip. Ir vis prisikeldavo. Tikėkime, kad tai bus ir šį syk. Kągi, ačiū tau, Gintarai, dėkui žiūrovams. Jeigu sudominame, kviečiame prenumeruoti mūsų kanalą YouTube, dalintis juo su draugais ir, žinoma, diskutuoti Facebook'e ir kitose erdvėse. Iki naujų susitikimų, sudie.